vadovų vardu ir visos mūsų savivaldybės administracijos vardu tikrai noriu nuoširdžiai padėkoti jums, Zenonai. Ačiū, kad jūs esate, ačiū už jūsų originalias idėjas. Tikrai Alytus turi kuo didžiuotis. Ir mūsų fotomenininkai, o ypatingai jums. Taip pat tuo pačiu mes norim dėkoti Salono Baltos Varnos vedėjai, direktoriai. Kaip tu vadiniesi? Šeimininkai. Jei ne tu, tai čia irgi labai daug ko nevyktų šitam mūsų Kunčino bibliotekoje. Tikrai, Giedrė. Matai, aš tai manau, saugok savo sveikatą. Per tuos darbus, matai, ir sveikatos netekai. Tai žiūrėk. Tai tikrai, mylėk save, ne tik tai visus kitus mūsų aplinkinius alytiškius, bet mylėk ir save. Ačiū, kad jūs esate šis gražus šeimos tandemas, te gyvuoja ilgai, mes su jumis. Aišku, labai dėkui gražius žodžius, bet esmė yra ta, kad niekad čia nevyktų tai, kas vyksta, būtent taip, jeigu ne visa puikioji mano komanda. Vienu žodžiu, sakykime, be jokios abejonės, tie vaizdai, kurie kabo, yra puošia sienas ir klostys jūsų akis, tai yra labai svarbu. Bet labai, bet prie visų kitų dalykų, labai prisėdė visi mūsų žmonės. Ponutė komponuoja pokštės, dvi nijolės puošia stalą, kad jis būtų gražus, kažkas kepa pyragus, tai kažkas tai rūpinasi viešinimu, kol aš vaizduoju, kad guli mirties patale. Vienu žodžiu, mano šiandien komanda yra šauniai ir tik su jos padėjimu, su šių žmonių padėjimu, tik ir buvo įmanoma tuos visus 20 metų neišklysti iš vagos, įdaryti tai, ką reikia ir sulaukti jo tiek žmonių, kiek mes šiandien. Ačiū. Ar dar norinčių tarti žodelį kitą švelnų, ar jau išsiako? Nuo rajono savivaldybės trumpai norėčiau pasakyti, kad privalau žodį tarti, nes mūsų savivaldybės pastatas taip pat papuolė į šią parodą. Netrukus prasidės pastato rekonstrukcija, tai gerbimo Zenono prašysim jau tą naują dėti į seną, o naują į naują. Tai mano pirmas susipažinimas Alytum buvo iš Zenono knygų, aš visus labai myliu. Labai dėkoju. Ačiū.